liečia tavo ranka. Nurimsta vėjai, debesis sklaidos, perkūnai danguje nesitranko. Tyresnės už tave nėra pasaulyje. Kai gyvenimą žengia vaikai, lyg didžiausią turtą užgniaužus, nerimą tu širdyje laikai. Esi kaip visi, tu nori ir imti, ir duoti. Širdis nebedugna, per mažai jis kartais mažos, juk tavo dalia geriausius jausmus išdalinti. Ir niekad nereikalauti gražos. Auginkite gėlės, lydės džiaugsmas. Auginkite medžius, lydės darbas. Auginkite vaikus, lydės laimė. Tegul jūsų gyvenime visada žygi gėlės, auga medžiai ir krikštauja vaikai. Mama, tu ta pradžia, kuri man davė širdį, tu ją savy, nešiojasi ilgai. Tu ta šviesa, kuri mane sušildė, kai pirmą mano šypsnį pamatėjai. Pasupavo mažą trankelį, kad gyvybė dienomis tada, kai mama, aš ramų mėlą balsą. Mama, kaip tu dėl?
seniai pakirdo. Tik šiuo dvi niekaip negali iš lovų išsiristi. Mama jau kelis sikius jas žadino ir keltis ragino, o jos dar ražosi. Pranutė, Aldutė, kelkitės, prauskitės, pusrytėlį atšals. O kas pusryčiams? Košytė atšals bus nebegardi, paskubėkit. Košė ir košė, nusipoš, nori torto su kremu. O prieš valgį dar ir praustis lieps, et nemokam su mama auginti. Žinai, kas esi, bėkim iš namų, galėsim daryti, ką panorėsim. O torto su kremu aš surasime, kiek tu panorėsi. Knygoj buvo parašyta, kad yra tokia šalis, kur upelį kaip lelyjo žydį, tortai dideli. Nokta ant šakų zefyrai, karamelės ir ledai, nori krimsteli plombyro, nori kremo palaižai. Šokoladinė svajonė, kirba mano širdyje, bet dienelė pagyventi saldumynų šalyje. Ir išdūmė mažosios neklaužados saldesnio gyvenimo ieškoti. Ėjo ir priejo pieva, o čia žolė žaliuoja, pienės geltonuoja, bitutės dūzgia, paukšteliai čirena. Brido per žolynų saldutės supranutė, mato, atstraksi kažkoks paukštelis šapelių nešinas. Pamatė vaikai, gal reikėtų kelią pasikrausti. Kuo tu vardu? Aš gyriu vyru į trys, parlekiu iš tolimų kraštų. Iš tolimų kraštų? Puiku, ką tu žinai, kur gyventi geriausia? Pasakyk mus, mes ieškame stebuklingosios šalies. Tu teisi, mergaitė, aš viską žinau. Daug kraštų apkeliavau, daug pasaulio pamačiau, bet visų geriausia ten, kur kas įsistelis. Na ir vyk savo lizdelį, o mūdvi trausime stebuklingose šalies ieškoti. Labas rytas, geltonosios gėlytės. Kas jūs? Mes mažos saulytės, vienės gėlytės. Visą geltoną kilimą nuklojau. Tai dėl to taip ir džiūgaujate? Pirmą kartą matau vaikus, kurie nežino, jei šiandien šventė motinos diena. Veiksmas šarmulį iš tenais aplinks, kas ir kas čia vyksta. Gal pavasario glėbiai, vėjas nenusnyksta. Liejas muzikos garsai, skambus sidabriniai, skambus skrydė viduriai, džiugina gimtinę. Ar melodijos vidurės, išvilkų vietės vidurės, ar lūkštutės vidurės, sveikia sunku. Tai mamytė vidurimoms, skambanti vinė, su vaikų širdžių, į padakę kelią. Yeah.
patraukė Aldutė ir Pranutė toliau. Ėjo, pavargo, praalko, pagaliau priejo mišką. Žiūri, prie kelmelio ežys betupys. Ryžosi mergaitės dar sykį laimę išbandyti, kelio pasiklausti. Nors ir kaip jos tengiasi išlikti žvalios, nebe taip linksmai straksėjo kojytės, nebe taip skaižiai spindėjo akis, o saulutė danguje apsiglausė, pradėjo ūkais dangstytis patalėlius aukloti. Staiga mato, po eglute kiškučiai straksė. Ir nustraksėjo kiškučiai kopūstėliais kirsti, mamai pulkutės šokti, liko Aldutė su Pranute it musę kandusios. O saulutė dar žemiau nusileido, girioje tamsūs šešėliai nusidriekė. Tik girdi vaikai, kažkas dainuoja, švelniai niūniuoja. Apsidairė, o gėlizdelėje lakštutė su mažais paukščiukais tupi ir lopšinė jiems suokė. Ir jau nebenori ten keliauti, kur mūsų namai, norim
Nebežino Aldutė, ką atsakyti sesiai. Mergaitė suprato pasiklydusios. Susėdo abi po skarotą eglę, apsikabino ir pravirko. Net pačios nebežino, kiek laiko taip sėdėjo. Tavo meilė kasdieną aš jau sužinojau.
Ačiū tau, kad ir saulę, ir žvaigždės matau. Ačiū.